Sveiki, šiandien papasakosiu šiek tiek apie egzorcizmus. Taip, čia tokia įdomi tema ir tokia mistinė ir tokia... Ir man pačiam būdavo taip, atrodo, tik filmuose tokie dalykai egzistuoja, Amerikoje, Hollywood'e. Bet vieną dieną man čia draugas Mantas sako, oi, tu nepatikėsi, kur dabar esu čia. Keistoj patalpoj, žmonių daug, kareivių, kiti vyksta kažkokios apeigos ir žmonės čia klikia, purtosi ir raitosi ir dar visko ten daro, sako, reikia ir tau pamatyti. Nu, aš tuo metu toks skeptikas viskam buvau, bet labai įdomu, viskas man įdomu, noriu pasižiūrėti, patikrinti. Ar čia kas tikra, ar netikra, ar meluoja, ar dar kažką, tai va tokie dalykai man, taip sakant, netėdavo išsiaiškinti. Tai teko nuvažiuoti į Rūklą pas Arnoldą Valkauską, kunigas, kapelionas, stiprus toks labai įdomus žmogus. Ir jis tenai, anksčiau bent jau dabar nežinau, ar veda jis tenai mišės Rūkloje. Būdavo sekmadieniais iš ryto, tai būna mišios ir po mišių vyksta egzorcizmo seansai. Taip, tikri rimti egzorcizmo seansai. Ir ten rimta, ten, taip sakant, rimti reikalai, ne šiaip nuvažiuoti kaip filmų pasižiūrėti ir pasijuokti, bet rimtai ten žmonėm padeda. Aišku, čia galima tikėti, galima netikėti. Aš tai, kai netikėjau, turėjau nuvažiuoti, pasižiūrėti ir pats išbandyti. Tai ir pats ėjau į tą egzorcizmo seansą. Aišku, ten egzorcizmo seansą realiai ne visiems daro. Ten daro tik tiem, kuriem jau reikia, bet vis tiek būna toks procesas, ten patikrina tave. Ar tau reikia to seanso, ar nereikia. Tai aš taip drąsiai ėjau žiūrėti ir kaip ten ką daro. Tai buvo labai įdomu ir po pirmo senso man ten šiek tiek papasakojo, kur klaidžiuju, kur dar jaunas piemuo, daug metų čia atgal. Ir kaip tik dar po visų mišių nuėjau pas Arnoldą tenai pasikalbėti su juo šiek tiek asmeniškai, pasiklausinėti keletus klausimų apie meditacijas, apie jogą. Tai nustebau iš pradžių, sako, oi, ne, mes prieš jogą. Prieš meditacijas, ne prieš jogą viskas varkoja ten tos visos pozos, bet sako, mes prieš meditaciją. Tai va, visur, taip sakant, ten krikščionybėj meditacijas šiek tiek kažkaip atstumė. Tai man buvo įdomu, kodėl. Buvo įdomu, kodėl nustumė tas meditacijas, bet sako, gali daryti meditacijas, atvažiuosi kitą kartą, pasipurtysi ir bus viskas tvarkoja. Tai biški šokiravo, bet aš toks dar irgi labai įdomus buvau su meditacijom ieškojimuose, tai irgi pradėjau kaip tik medituoti tam tikrą išos meditacijas ir meditavau ir vėl nuvažiavau pas jį ir vėl į tą egzorcizmo seansą ir jau galvojau, nu jau aš tam purtysios kaip reikalas, bet nieko ir labai net nustebau. Arnoldas sako, žinai, Dievas su tavimi daro stebuklus. Ir vėliau vėl su juo nuėjau pasikalbėti, sakau, tai kam reikalas, pradėjau daryti meditacijas, kodėl nesipurtau. Nu, sako, geras darai, geras papuoliai meditacijas daryti, nes taip tai didelė dalis tų meditacijų yra tokių nesamoningų, kur žmonės susižaloja savo psichikas ir rimtai bėdų yra va dėl to ir sako, nemedituokit, meditacijos žalingos, bet ne visos. Tai va, reikia taip laviruoti, kad yra ir gerų, yra ir prastų. Ir būdavo... Dalyvau viename kurse, 30 dienų meditacijos kurse, kur ten net pranešė, kad sako, gali net numirt, bet man jau nesvarbu buvo, man svarbu, kad tik išsiaiškint, kas čia tikra ar netikra su tom meditacijom, su tais dvasingumais ir visa kita. Tai man jau buvo, reikia išsiaiškinti, mirsiu, tai mirsiu, nu ir beveik numiriau ir baisu ir... Reikia labai atsargiai rinktis tas meditacijos mokytojus, iš kur jie išmokė visus dalykus, tai va, taip sakant, atsargiai rinkitės meditacijos mokytojus. Vėliau papasakosiu kitame įraše, kaip atskirti gerą jogos mokytoją nuo
kokiam prastu, kad neprisidaryt bėdų. Tai vat, užsiprenumeruokit kanalą, jeigu dar neužsiprenumeravote, paspauskit varpelį, taip nepraleisit kitų įrašų. Ir jeigu patiko šitas filmukas, pasidalinkite su draugais, bus visiems labai naudinga. Tai iki kitų įrašų. Iki.